Investicijos, kurios gali mokėti tavo atlyginimą, ir šiandien pravesiu per procesą, kaip formuoti tokius krepšelius, ir visiškai nesvarbu, kiek pinigų jūs turite, tai step by step instrukcija, ką daryti, kaip pradėti investuoti per income investing strategiją vadinamą, arba pajamų, pasyvių pajamų strategiją. Jeigu būti tiksliam, tai jeigu tinka, patinka toks turinys, spaudžiam like, žiūrim iki galo. Ir dabar kodėl aš apie tai kalbu, nes man pačiam šį mėnesį vien per 9 mėnesio dienas, tarkime, kiek sukrito dividendais iš mano portfelio, tai yra 1758 doleriai, žinoma, tai yra prieš mokesčius, dar 15% reikėtų numinusuoti. Mes turime 1494 dolerius, kas yra realiai pavertus į eurus daugiau negu vidutinis Lietuvos atlyginimas. Jeigu jum yra įdomu, į ką aš investuoju, kaip aš ką darau, kaip aš mąstau, tai vėlgi žiūrėkit šitą video iki galo, prenumeruokit kanalą, prenumeruokit mano portfelį. Jūs galite su nuoroda apačioje užeiti ir pamatyti visas mano pozicijas, visą mano portfelį, tai yra 791 prenumeratorius. Jūs kiekvieną kartą, kai aš užsipirkinėsiu, gausit e-mailą, kartais gausit po 40 e-mailų, kai aš pertvarkinėju savo portfelį, tai tiesiog galėsite suprasti, kad Aleksandras jau kažką veikia, ir galite stebėti visą tą kelionę, net jeigu neinvestuojate arba baisu investuoti, tai jūs tiesiog atsidarot ir įsivaizduokit, galėsit matyti viską, kaip aš matau, kaip investuotojas mato ir kaip viskas atrodo. Tai jeigu patinka tokia opcija, tai nuoroda apačioje ir pradedam. Bendrai paėmus, kas yra income investing, tai yra investavimo būdas, kuris orientuotas ne į kapitalo prieaugį. Aš jau esu kalbėjęs apie growth investing, kapitalo prieaugį investavimą štai čia, tai galit pasižiūrėti. Esu kalbėjęs ir apie value investing, tai yra vertės investavimas, tai irgi yra vienas iš video, kurį galit susirasti kanale. Bet šitas video yra apie income investing, tai yra kapitalo prieaugio mes neturime, mes turime stabilų kapitalą, kuris plius minus kažkiek gali, žinoma, pasviruoti, bet pati idėja yra ta, kad mes galime gauti maksimalias pasyves pajamas. Ir mano šitas portfelis bent jau šiai dienai generuoja virš 25% po mokesčių pasyvių pajamų. Tai tikrai suprantu, tikiuosi, apie ką kalbu, ne, šitoje vietoje, ir jūs suprantat, kad ne veltui apie tai kalbu, ir tai bus pakankamai įdomus turinys. Tai važiuojam prie pagrindinės mano idėjos, tai apskritai apie income investing ir kaip galima formuoti tą vadinamą krepšelį. Tai parodysiu ir aiškius pavyzdžius, kokius galima ten fondus įsigyti, kaip pavyzdys, kurie išmokinėja ir panašiai. Pirmas dalykas yra mūsų bazė, ta prasme, ir dauguma žmonių vėlgi nueina, pamato mano, sakykim, tą super high yield portfelį, nubėga ir nubėga štai čia į šituos du dalykus, bet realiai yra bazė. Tai yra tai, nuo ko reikėtų atsispirti. Žmonės, kurie toleruoja, sakykime, tą pačią riziką, tai jūs galite žiūrėtis middle ir high risk. Aš sakyčiau, tiem, kas pradedantieji, jum reikėtų orientuotis į base ir middle. Bet žinoma, apskritai, jeigu mes kalbam apie formavimą bet kokio dalyko, tai yra įprotis, kažkas, ką jūs norit padaryti, tai yra ten santykiai, tai yra dar kažkas, tai jums svarbu susiformuoti bazę ir fundamentalą ir pamatą, nes jį, kad ir kokį dangoraižį jūs išsistatytumėt, jeigu pamatas yra šūdinas, atsiprašant, na tai šitoj vietoj tas dangoraižis papūtus lengviausiam vėjeliui nukris. Tai lygiai tas pats yra su investavimu, lygiai tas pats yra su santykiais, lygiai tas pats yra su sportu. Bazė ir fundamentalas yra labai labai svarbu. Dabar kas įeina į bazę? Tai dažniausiai yra valstybinės obligacijos, skolos, nu per slešą, jo, iždo vekseliai, sakykim, vat notesai, bilsai, cash and cash equivalents, tai yra grynieji pinigai netgi, ir money market, bank accounts, nu tai vėlgi tai yra tie, kurie duoda palūkanas. Tai dabar, jeigu mes kalbėtume apie bazinius dalykus, nu tai pinigai jūsų banko sąskaitoje, dažniausiai tai yra 3-6 mėnesių likvidus rezervas. Dažniausiai iždo vekseliai, labai retas, kuris tą daro, aš sakyčiau, iš karto einam prie money market, ir čia pas mus ateina depozitinės sąskaitos, lanksčiosios sąskaitos, tie patys indėliai. Tie, kas nežino, tie, kas žiūri šitą video pirmą kartą, nu tai tas pats Freedom 24, jisai turi depozitinį sąskaitas, tai nuorodą rasit apačioj, ir jūs užeinat ir matot savings accountą savo, kuris jum kiekvieną mielą dieną, va čia yra 3300 dolerių pas mane gulintys, ir kuris kiekvieną mielą dieną jum išmoka tiesiog palūkanas už tai, kad jūs laikot savo pinigus čianai. Nu tai kaip matot, va eina čia 6 centai, po to daugiau pinigų įdėjau, pėm 3 centai keliavo, po to čia doleris, 3 doleriai, 40 centų, nu priklauso labai nuo sumos, kurią jūs laikot šitoje sąskaitoje.
bet kokiu atveju šitie pinigai įkrenta. Jeigu jūs norite šiek tiek daugiau procentų gauti, tikrai ne 5%, bet tarkime 8%, tai jūs galite užeiti ir yra ilgalaikis pinigų įnešimas ir ten galima gauti grubiai nuo 4% iki 8% už metinį depozitą, bet ten reikės minimaliai 1000 eurų. DESA skaitoje pirmieji centai pradedami gauti nuo 150 eurų sukauptos pinigų sumos. Ir dabar, jeigu mes pasižiūrėtume, kaip tai galėtų atrodyti ilgojo laikotarpio, jeigu mes turime aiškę bazę, sakykime, pajamų, tai calculator, 5,31%, tai starting amount, tarkim, 1000, 10 metų, return rate 5,31 ir mes gauname kiekvieną dieną, tai mes turime daily. Ir jokių papildomų kontribucijų mes neturime ir šitoj vietoj mes turėtume turėti, sakykime, po 10 metų 1700. Tai reiškia, 700 mes tiesiog prisidedam už tai, kad laikome pinigus savo dalį rezervo arba dalį, sakykime, norimų investuoti pinigų, laikome čia. Jeigu mes kalbam apie metinės palūkanas ir, sakykime, apie 7,96% ten yra maksimali galimybė tą turėti, na tai natūraliai mes turime 1150. Tai įšaldyti kaip ir ilguoju laikotarpiu apsimoka gerokai labiau savo pinigus, jeigu mes kalbame apie didesnius procentus. Tai vėlgi, tai niekuo nesiskiria D-accountas nuo ilgalaikių taupimo planų praktiškai, neišskyrus tą įšaldymą. Dabar visas jūsų kapitalas šitoje vietoje yra apdraustas iki 20 tūkstančių eurų, jis neturi jokios sviravimo rizikos ir jisai pas jūs guli realiai štai šitoje vietoje prie base dalies. Ir čia jau galit laikyti dar, sakykime, na, 3-6 mėnesių irgi rezervus, kuriuos planuojate panaudoti. Jeigu tai yra nelikvidžiai, tai galit įšaldyti, jeigu tai yra likvidžiai, galit neišaldyti. Toliau eina government bonds ir debt. Kas yra debt, tai yra skola paskola. Aš sakyčiau, čia yra bazė, bet vėlgi reikėtų suprasti, kad tai yra dažniausiai valstybinės obligacijos, kurios duoda apie 4-5, kartais 7%, kartais 2% metinių palūkanų. Metinių, pabrėžiu, ne mėnesinių. Tai šitoje vietoje tai yra skolos. Iš principo, obligacija yra skolos raštelis. Vienas iš tokių fondų, kurį aš labai mėgstu, priskirčiau jį gal labiau prie middle dalies, bet kadangi jisai yra svertinis, tai yra fondas, kuris uždirba iš baimės indekso VIX ir kuris investuoja per valstybinės obligacijas, reiškia į visą tai ir palaiko tą savo vertę. Tai yra SVOL, Simply Volatility Premium ETF'as, kuris pas save, kaip matot krepšelyje, turi šiai dienai 107% yra government bonds, cash and equivalents yra 11% ir corporate, tai yra įmonių obligacijos, yra 1,87%. Tai realiai kažkiek jis yra užsvertintas, mano galva, žiūrint į jo sandorą, jį aš priskirčiau prie mažesnės, nu, į tarpą mažesnė vidutinė rizika ir jeigu mes kalbame apie tai, kaip jį nusipirkti, na, tai tada mums reikia ne D sąskaitos, o prekybos sąskaitos, kuri iš karto atsidaro pas jūs Freedom'e kartu su D sąskaita ir jūs ateinat į prekybą, susirandate štai šitoje vietoje SVOL ir štai čia atidarote sesiją, spaudžiat QR kodą ir nusiperkat. Dabar apie tai, kaip techniškai naudotis platformą, apie tai, kaip teisingai padėti depozitą, apie tai, kaip teisingai papildyti D sąskaitą, persimesti pinigus tarp sąskaitų, kaip teisingai nupirkti, parduoti, kur įkrenta dividendai ir taip toliau, galit susirasti štai šitame video apie tai, kaip teisingai naudotis Freedom24 platformą, jeigu tai nėra dar padaryta. Tai būtinai jį peržiūrėkit. Toliau einam prie profilio ir jūs pamatysit, kad pas mane, tarkime, portfelyje šitos pozicijos svolo, pasižiūrim pagal pelną, nes jisai turėtų būti pas mane prie pelningų, reiškia, pozicijų. Jo, jisai yra 165 vienetai pas mane yra už beveik 4000 dolerių. Tai šitoje vietoje tai yra maža rizika ir jeigu aš paimčiau 3300, kurie guli D sąskaitoje, plus 3700, kurie guli svolė, nu, tai mes turime 7000, kas iš principo sudaro apie 8% bendrai mano štai šito dividendinio krepšelio. Tai yra mažo rizikingumo dalis. Jeigu jūs norite, tai jūs galite skirstytis pagal save šitą dalį ir jūs galite irgi laikyti D sąskaitoje arba SVOL. SVOLas moka, tiesą sakant, 16% dividendų. Kiekvieną mielą mėnesį jis juos išmoka ir, kaip matot, jis yra stabilus. Jeigu D sąskaita yra visiškai stabili, tai šitas pasviruoja, bet sąlyginai stabilus. Tai reiškia, volatilumas jo nėra labai didelis. Vienu momentu kainavo 2,3, prasčiausiu metu 2,1. Nu tai plius minus jūs
jūs turit, sakykime, maksimum 2 baksų sviravimą, nu tai šitoje vietoje tai yra maksimum 10%. Turint mintį, kad metinės palūkanos yra 16%, na tai bet kokiu atveju mes turime pakankamą margin of safety, nu, tai yra saugumo pagalvę, kad net jeigu pakris 10%, bet kokiu atveju pas jūs per metus bus 6% pelno. Ką daryti toliau? Sakykime, suformavome šitą dalyką, keliaujam prie middle dalies ir čia prasideda real estate, tai yra nekilnojamas turtas, gali būti nekilnojamo turto fondai, equity mutual funds, tai tokie kaip pavyzdys ten Svedbanko roburai visokie ir panašiai, large small cap stocks, na tai yra didelės ir mažos kapitalizacijos kompanijos, high income bonds ir debt. Tai vat šitoje vietoje aukšto pajamingumo obligacijos ir skolos. Šitoje vietoje aš jau priskirčiau P2P platformas, tai yra prie skolų, ane, nes mes skolinam, tai P2P, P2B, tai galėtų būti, na, visas sutelktinis finansavimas galėtų įti prie middle dalies ir žinoma aukšto pajamingumo obligacijos, kurias išleidžia jau nebe valstybės, bet įmonės. Tai iš principo paskola įmonei gaunasi. Dažniausiai čia gali būti apie 10-12% pajamingumas, lygiai taip pat kaip ir su nekilnojamo turto įkeitimu, lygiai taip pat ir obligacijom galima skolinti su užtikrinimo priemonėmis. Tai tuo reikėtų pasidalinti. Apie tai, kaip, sakykime, kokios rizikos investuojant į sutelktinį finansavimą, aš esu kalbinęs vienos iš platformų atstovių, galit pasižiūrėti video štai ten. Toliau einam, tai nekilnojamo turto fondai. Tai vienas iš paprasčiausių, kuriuo aš labai tikiu, ir vienas iš svarbiausių dalykų, tiesa, kas liečia jau akcijas, kas liečia fondus, tai yra jų ilgaamžiškumas, jų tvarumas ir jų perspektyva. Kas yra labai svarbu, investuojant į akcijas šitoje vietoje ir į nekilnojamo turto fondus. Tai pas mane didesnė dalis yra investuota portfelio į Realty Income nekilnojamo turto fondą. Jie turi 15 tūkstančių objektų, kurių užimtumas yra 98,6%, su 1,5 tūkstančio klientų 89 industrijose per visą pasaulį. Tai yra Amerika, šitoje vietoje Aliaska, na ir šitoje vietoje dalis Europos. Kitaip tariant, investuoja į skirtingo nekilnojamo turtą ir kaip matom, kad plėstis jam tikrai yra kur dar supirkinėti tą nekilnojamo turtą. Dabar šita kompanija 29 metus moka dividendus iš eilės ir nuosekliai juos didina. Ir jeigu žiūrėsim į payout ratio, na tai mes matysime, jog jie turi dar pakankamą kiekį pinigų, tai reiškia payout ratio 73,69%, tai reiškia jie išmoka 73% pelno, 27% dar pasilieka reinvestuoja. Šiai dienai šita kompanija moka 5,63% dividendų. Jeigu mes pasižiūrėsim, Quantas sako strong buy, jam yra duotas reitingas, analitikai sako irgi buy, nu žodžiu visi, kad ir kur be pasižiūrėtum, sako, kad šiuo metu yra visai faina šitos kompanijos portfelyje turėti. Mano galva irgi dėl to aš užsipirkau pakankamą kiekį, tai yra 32 tūkstančiai dolerių yra šitoje vien tik tai pozicijoje, bet nereikia bijoti, kad tai yra viena pozicija. Mano galva tai yra 15 tūkstančių nekilnojamo turto objektų, į kuriuos aš investavęs, nu tai realiai po 2 baksus į vieną objektą. Taip jau labai ūkiškai kalbėti. Tai šitoje vietoje nemanau, kad tai yra labai labai daug, iš principo tai yra pakankamai saugu tą daryti per vertybinių popierių sąskaitą, tai nekilnojamo turto fondai yra vieni iš tų paprasčiausių investicijų, į ką galima įdėti. Toliau yra business development companies, ane? Tai yra kompanijos, kurios irgi turi pakankamai didelį tą payout ratio, tai reiškia išmoka, ir kurios turi pakankamai didelį pelningumą dividendinį, ir kurios turi potencialą auginti visą tai. Tai vėlgi Mainas yra viena iš tokių kompanijų, ARCC yra viena iš tokių kompanijų, galit pasidomėti, aš esu daręs vėlgi savo portfelio apžvalgą, kurią galit susirasti ir pasižiūrėti, ten detaliau kalbu apie šitas pozicijas. Tai tikiuosi labai, kad middle dalį jūs supratot šitoje vietoje. Akcijos, nekilnojamo turto fondai, na ir gali būti equity mutual funds, tai yra ne ETF-ai, o tai yra tiesiog fondai, sakykime taip, biržoje kotiruojami fondai, bet ne ETF-ai, tai yra aktyviai valdomi dažniausiai fondai. Tai gali būti tas pats Čepi, vienas iš variantų, aišku, ETF-as jisai. Vėlgi, bet jisai aktyviai yra valdomas. Apie mutual fondus tai palikim iš viso kitom dalim. Tai viena iš tokių aš esu turėjęs PDI, tai jūs, jeigu dar tilps kortelė, tai galit pasižiūrėti apie PDI, uždarojo tipo investicinį fondą obligacijų. Jisai 13% dividendų moka. Aš jį priskirčiau jų uždarojo tipo tam mutual fondui. Šitas šiuo atveju JP Morgan Equity Premium ETF-as,
Tai vat jisai būtų tos vidutinės rizikos, tai moka 7,34% dividendų. Antras yra JPQ, tai Nasdaq'o Income Premium ETF'as moka 8,95%, dar kažkiek ir paauga vertėje. Istoriškai mokėjo pakankamai tvarkingai, istoriškai buvo mažiau volatilus negu S&P 500, priskirkim juos vidutiniai rizikai. Tai dabar, kai jūs turit bazę, kai jūs turit vidutinę riziką, ką mes galim daryti, mes galim keliauti prie aukštos rizikos. Tai yra trečias etapas ir šitoje vietoje, kas yra ta aukšta rizika, na tai jeigu pasižiūrėsim, tai yra optionai, futuresai, collectibles. Ja? Dažniausiai va čia atsiranda labai didžiulės išmokos, tokios kaip ten TSLI, KONI, nu, žodžiu, YieldMax ETF'ai, kurie prekiauja opcionų strategijomis, ateities sandoriais ir va čia pasireiškia mano didžiausios pasyvios pajamos. Nes jeigu mes panagrinėsime mano portfelį, tai sakykime tas pats Realty Income'as nuo balandžio mėnesio 2024. Tai va, ir iki dabar. Aš gavau beveik 3000 dividendų per tą laiką ir dabar kur pasižiūrėti didžiausios išmokos buvo? Nu tai BITO. Jeigu pasižiūrėsim, kas yra BITO, tai prisiminkit, tai yra high risk dalykas, tai yra ateities sandoriais prekiaujamas daiktas. The fund advisor seek to achieve its investment objectives primarily through managed exposure to Bitcoin futures contracts. Ne, tai yra ateities kontraktai. Tai šitas fondas daro tai visą tai per ateities sandorius, per ateities kontraktus. Tai ką mes galime sakyti, tai kad mes turime ateities kontraktų dalį, kuri išmoka tikrai milžinišką kiekį pinigų. Kiek aš procentaliai turiu šito vieneto pas save profilyje ir portfelyje, nu tai 11% šiai dienai. Tai įsivaizduokit, 11% krepšelio išmoka man, jeigu iš mėnesinių dividendų paimnu, tai vos ne 15% viso mano dividendinio pajamingumo. Toliau einant, tai yra optionai ir jeigu mes ateisime vėlgi į grinųjų pinigų judėjimą, nu tai mes matome, kad yra YieldMax, tai yra option income, option yield, option ETF, ta prasme visi šitie vat didžiausi skaičiukai ateina iš opcioninės prekybos, tai yra iš high risk dalies. Tai nepradėkit iš karto nuo high risk dalies, susibalansuokit, tai nebus investavimo patarimas, bet dabar kaip galima daryti tą vadinamą income investing, kodėl jisai geras ir kokiamis proporcijomis dabar reikėtų visą tai tvarkytis. Nu tai pirmas momentas, 3-6 mėnesių rezervas, čia yra bazė visiškai ir toliau einam depozitinė sąskaita, svolas gali būti vienas variantas. Mano galva, jeigu žmogus visiškai netoleruoja rizikos, vos ne 5% turi turėtų būti pas jį mažoje rizikoje, tai yra fiksuoto pajamingumo priemonėse. Svolas nėra fiksuoto pajamingumo priemonė, nes jisai sviruoja savo vertėje, jisai jau turėtų eiti link vidutinės dalies. Tai tokiu atveju tokiam žmogui eliminuoti svolą irgi reikėtų iš portfelio ir naudoti depozitinės sąskaitas, ilgalaikius taupimo planus ir panašiai. Ir kita dalis galėtų eiti vėlgi jau tada į svolą, tai yra kiek 30%, tai 5%, 3%, 2%, jo. Tai 3% gali eiti į svolą, nekilnojamo turto fondus ir toliau sekanti dalis gali jau pasidžiaugti YieldMax'ais. Vėlgi, jeigu žmogus toleruoja pakankamai riziką ir jisai turi ilgą investavimo horizontą, kodėlgi nepabandžius strategijos, kuri suteikia jam saugumą. Nu tai vėlgi 3-6 mėnesių rezervas tai yra must. Toliau jau mes einam depozitinės sąskaitos ilgalaikiai planai svolas, toliau gali eiti nekilnojamo turto fondai ir vėlgi YieldMax'ai ant viršaus. Tai ką mes šitoje vietoje galim pasiekti ir kokį pajamingumą mes galime pasiekti? Apie 15-20% jau galima būtų bandyti spausti iš tokio portfelio. Jeigu mes kalbame apie base dalį apie 30%, middle dalį apie plus minus 50-40%, ir super high yield dalį, tai yra 20-30% bendro portfelio. Tai labai tikiuosi, kad jūs procentaliai galėsit susiskaičiuoti kiekvienas. Tai jeigu tiesa turėsit klausimų, tai galite užduoti po šiuo video ir padarysim klausimų atsakymų sesiją, tai kitą pirmadienį tiesiog išeis klausimų atsakymų sesija ir ją galėsit pasižiūrėti ir atsakysiu jūsų klausimus. Toliau, jeigu mes kalbame apie jau aukštą rizikos toleranciją turintį žmogų, tai va čia yra mano atveju, tai atkreipkite dėmesį, kaip suformuotas mano šitas dividendinis krepšelis. Iki 10% yra tik tai bazė, jo. Toliau apie 40-50% yra middle ir apie 10% yra jau aukštos rizikos instrumentuose. Ir tai leidžia man generuotis 25% ir daugiau pasyvių
pajamų. Jeigu mes kalbame ilguoju laikotarpiu, tai net ir saugus investavimas gali, nu tai jeigu mes kalbame apie D sąskaitą, svolą ir realty income ir šiek tiek ilmaksų, nu tai mes drąsiai galime sakyti, kad toks krepšelis gali generuoti apie, sakykime, 10% metinių, geruoju laikotarpiu 12, šiaip apie 10% metinių, nu tai iš 1000 investuoto, per 10 metų mes turime nei daug, nei mažai, reiškia 1500 pelno ir bendras balansas 2,5, jeigu mes kalbam apie, sakykime, tokį ilgą laikį, taupimą laikymą, nu tai iš 1000 yra 17 000, tiesiog, ta prasme, kas met, jeigu mes didinam. Tai šitoje vietoje toks saugesnis variantas. Tiesa, čia yra toks momentas, kad mes neišimam šitų pinigų, o tik reinvestuojam. Jeigu mes kalbame, kad return rate'as šitoje vietoje yra, sakykime, 13%, tai yra vidutinės rizikos jau tas krepšelis, apie kurį kalbėjau. Na, tai sakykime, šitoje vietoje mes turime 39 000. Jeigu mes kalbame apie tokį krepšelį, kaip aš kalbu, nu, tai aš nesitikiu, kad aš galėsiu laikyti apie 20, aš tikiuosi kokių 15-18%, tai paimkim agresyvų krepšelį, na tai šitoje vietoje štai toks variantas. Tai yra income investing su sąlyga, kad mes tą income, nu, kurį mes gauname, reinvestuojame kiekvieną kartą. Vėlgi, jeigu aš kalbu apie tai, kad pas mane yra šiai dienai, ar ne, sakykime, 84 000, kurie generuoja 25%, nu, sakykime, po 10 metų prie, net jeigu aš realiai nieko nedarysiu papildomai, nors mes jau turėtų būti 782 000 iš tokio portfelio. Nežinau, nelabai aš tikiu tokiais dalykais. Man atrodo, kad 18 tai bus tops, nu, bet vis tiek paketurgubinti, papinkiagubinti pinigus per 10 metų yra su tokiu income investing realu. O kas yra geriausia, tai kad jeigu aš nustočiau aktyviai generuoti savo, sakykime, pajamas, tai man tikrai ištektų ten 1800–2000 pasyvių pajamų ir aš jau tada melščiau tą portfelį atgal. Dabar kokie yra pliusai to income investing, tai kad taip, kapitalas gali pasviruoti, bet idėja tai, kad tuo metu, kai krenta turto vertė, jūs galite iš tų pasyvių pajamų tiesiog tą pinigų kiekį už jį nupirkti atpigusi turtą krizės metu. Jeigu jūs tinkamai susiformavot savo pagalvės, jeigu jūs tinkamai valdot savo asmeninius finansus, tai šitoje vietoje visą tą dividendinę dalį ir reinvestavimą galima paleisti ir jūs supirksite tą kapitalą ir jūsų tas pelningumas tikrai gali siekti 15-18% metinių ilguoju laikotarpiu, bet jeigu jūs nesidomite, na, tai šitoje vietoje, kad ir pats paprasčiausias portfeliukas jums gali generuoti apie 10% sąlyginai saugiai. Tikiuosi, kad atsakiau į šitą dalį, savo pavyzdžių pamotyvavau, parodžiau, kad tą galima pasiekti, galima padaryti. Jeigu jūs norit pradėti, tai panagrinėkit visą mano portfelį su šituo video, kurį dabar parodys čia. Jeigu kažkas buvo neaišku, tai pakomentuokit. Pelningo investavimo ir gerų, tvarių, pasyvių pajamų. Kas tu?